Labadiena 15 min žiūrovai, eterija laida 15.15 ir šiandieną keliamės į Raseinius, kur išties neįlinė situacija. Tūkstantis COVID-19 atvejų 100 tūkstančių gyventojų. Ir su mumis yra Raseinių rajono savivaldybės administracijos direktorius Edmundas Jonyla. Labadiena, ponė Jonyla, ir jau turime žinių, kad nuo penktadienio yra planuojamas lokalus karantinas. Kodėl nuo penktadienio, kodėl tai yra nedaroma nuo dabar? Nes padėtis, ko gero, yra nepavydėtina ir iki penktadienio jį gali tapti dar netgi ir prastesnė. Taip, šiuo metu, laba diena, šiuo metu iš tikrųjų bendras sergamumas, šiuo metu 410 turime sergančių, per vakar dieną iš 166 patikrintų gyventojų 42 buvo teigiami. Na, šiandieną ekstremalių situacijų komisija priėmė sprendimą kreiptis į vyriausybę dėl lokalaus karantino įvedimo Raseinių rajono savivaldybėje. Na, ir kokios priemonės bus priimtos konkrečios, paaiškės greičiausiai rytoj vyriausybės posėdyje ir šiuo klausimu turės būti priimtas ir sveikatos ministro Aurelijaus Verygo kaip situacijos valstybės operacijų vadovo sprendimas. Dėl ko penktadienės nemaža dar yra tokių gal spręstinų dalykų, kuriuos mes dar turime derinti, tą turime padaryti iki rytojaus ir dar turime kartu ir paruošti ir gyventojus informuoti, kad tie gyventojai žinotų, kad tai nebūtų staigmena, tai todėl ir nutarta prašyti, kad tas, sakykime, tas karantinas, lokalus karantinas būtų įvestas nuo penktadienio. O kad, kiek suprantu, ponia Jonyla, tai yra tiesiog dar tam tikras biurokratinių dalykų sprendimas ir nuo penktadienio įsigalioja, bet ką tai konkrečiai reikštų žmonėms? Kaip atrodytų Raseinių gyvenimas? Uždarytos parduotuvės, uždaryti mokymo įstaigos, kaip visą tai atrodytų? Na, kažkiek tai Raseinių rajono gyvenimas pasikeis, palėties. Kai kas jau yra ir dabar įvestas, sakykime, visas mokymo įstaigos dirba nuotoliniu būdu, dauguma biudžetinių įstaigų, kurios gali dirba nuotoliniu būdu, tai gal jų neliestų, kas liečia, aišku, gyventojus domintų kaip parduotuvės, tai bent mes derinom tai, kad parduotuvės galėtų dirbti, tačiau būtų ribojamas prekeivių skaičius parduotuvėse, kad vienam prekeiviui, na, tiksliau prekeiviui nebūtų mažesnis plotas negu 10 kvadratinių metrų. O daugiau, kad ribojimų kažkokių, tai be abejo atstumo laikytis, kaukės, rankų dezinfekcijai, tai jau čia kas ir buvo anksčiau, tas ir pasilieka ir dabar. Kas liečia kavines, restoranus, darbas nuo 8 iki 24 valandos, na, jeigu, sakykime, lošimas yra, tai jeigu ten nėra maitinimo, tai gali užsitęsti ir ilgiau. Na, be abejo, bus ribojamas ir susibūrimų skaičius žmonių, ten nedaugiau kaip du, uždaromi visi na, pasilinksminimai ir, kaip sakykime, vieši susibūrimai, tačiau kažkiek tai bus ir ribojamas judėjimas į Raseinius ir iš Raseinių, kartais galės ir sustabdyti gyventojų ir paklausti, kokiu reikalu ir kokiu, na, ar būtina važiuoti į Raseinius ir jis bus įspėjamas, kad Raseiniuose yra įvestas karantinas ir kad nerekomenduojama čia atvykti, nors tie gyventojai, tie darbuotojai, kurie dirba Raseiniuose statybojus darbus, vykdo objektus, na, pateikus, sakykime, tokį pasakymą ar dokumentą, žodžiu, tie gyventojai, jie bus leidžiami ir toliau tie darbai vyks. Bet, ponia Jonyla, jeigu teisingai suprantu, nebus visiško miesto uždarimo, tiesiog jis yra apribotas ir iš esmės jūs grįžtate į panašią stadiją, kokie buvo pavasarį, kuomet buvo įvestas karantinas visoje Lietuvoje, ar ne? Taip, panašiai visai apribojimo nebus, kažkiek tai gal kai kuriomis kryptimis bus
didesnis ribojamas, bet visai uždarimo nebus. Ar yra aišku, kodėl būtent yra pasirinkta 2 savaitėms tai daryti? Ar manote, ar to pakaktų suvaldyti plitimą ir kiek tikėtina, kad jis gali būti dar pratestas po tų 2 savaičių? Nu, matot, 14 dienų, tai kaip ir, sakykime, žmogus, kuriam nustatytas ir tas COVID testas, jis 14 dienų turi būti šitam laikotarpį ir saviizoliacijoje ir tik po to galėtų darytis iš naujo testą. Jeigu ir po to jau 2 kartus, ten kas 24 valandas du reikia padaryti testus, jeigu tas testas neigiamas, tada skaitosi, kad jau gyventojas kaip ir išgėjęs yra. Tai o tas 14 dienų yra tas periodas, kurį būtina išbūti šitoj saviizoliacijai. Supratau, dar yra viena įdomi detalė, šį savaitgalį rinkimai vyksta ir mes girdime žinias čia Vilniuje ir spauda rašo, jog trūks apsaugos priemonių rinkimų komisijos nariams Raseinių rajone. Ar tai yra tiesa, ko jums konkrečiai trūksta, o gal jau situacija išspręsta ir priemonių jūs gausite ir iš vis, ar mes galime kalbėti apie kažkokią tai scenarijų, kuomet rinkimai Raseinių rajone iš vis gali būti nukelti, ar ieškamo kažkokių kitokių sprendimo būdų? Ne, apie nukėlimą, rinkimų nukėlimą nėra jokios kalbos, nes gyventojai tie, kurie važiuos į rinkimus, tai jų ten, kaip sakant, joks judėjimas nebus ribojamas, kas liečia apsaugines priemonės, už šitas priemonės kontaktuoja mano pavaduotoje ir jokių kol kas, kaip jinai sakė, visus pageidavimus, kuriuos pateikė komisijos pirmininkė, mes įvykdome, taip kad aš tikrai netikiu, kad dėl šito apsaugos priemonių trūkumo galėtų neįvykti ar sutrikti rinkimai. Aš manau, kad viskas vyks tvarkingai. Gerai, ir tik priminkime rinkėjams labai svarbius dalykus, kad su savim keliaujant į rinkimų apylinkes reikia turėti savo rašymo priemonę, savo apsaugos kaukę ir savo asmens dokumentą. Pone Jonyla, pakalbėkime apie Blinstrubiškių socialinės globos namus. Aurelijus Veryga jau ištiktas nevilties, kad nėra tenais gydančių gydytojų, kreipiasi pagalbos viešai socialinėme tinkle, prašydamas savanorių gydytojų atvykti pas jus. Ir kiek mes žinome, 3 savanoriai atsiliepė, ar tai bent kažkiek gelbėtų situaciją, ir kiek jums iš viso reikėtų tų pagalbos rankų iš medikų iš visos Lietuvos, ir kada tie 3 bent jau atvyksta pas jus? Taip, mes šiandieną ir ne tik šiandieną, kiekvieną dieną mes aptarėme situaciją tiek rajone, tiek ir Blinstrubiškių socialinės globos namuose. Aš tik tai galiu pasakyti, kad šiuo metu ten serga 45 gyventojai iš 197 ir 29 įstaigos darbuotojai iš 114. 8 įstaigos darbuotojai yra saviizoliacijoje. Na, vis tik tai šita įstaiga yra globos įstaiga, bet pasirodo, kad esant dabartiniai situacijai, ne visas ligoninės nori priimti šių namų, sakykime taip, pacientus, todėl kai kurias paslaugas tenka atlikti ir pačiuose Blinstrubiškių globos namuose. Todėl mes kreipėmės į savo medikus, tai kiek aš žinau, dabar yra ir keletas slaugytojų, kurios į pagalbą ateina, taip pat atvyko ir keletą medikų, su kuriais dabar vyksta derinimas, sakykime, sieną reikia derintis ir gyvenimą, ir atlyginimus. Savaldybė pasiruošusi užtikrinti, sakykime, jų apgyvendinimą, darbo užmokestį. Gana glaudžiai bendradarbiaujam su vadovybė ir surandam bendrą kalbą. Ir jie tikrai, aš tik tai noriu ir padėkoti vadovybė ir darbuotojams, kurie su tokiu, sakyčiau, gana ženkliai sumažėjusia sudėtimi vis tik tai atlieka visus tos darbus, kurie yra būtini šios globos namams. Pone Jonyla, ir pakalbėkime apie tuos žmonės, kurie yra arba savizoliacija, tai vaizdžiai, kad atrodytų, kiek Raseinių rajone yra gyventojų ir kiek jų yra dabar savizoliacijoje, ar yra žinomi skaičiai, ir aš kaip minėjau, jų sergančių yra virš 1000.
Dabar, kiek pas mane, mes tokių pastoviai skaičių neturim, aš dabar pas mane surašyta, kad serga 410, kiek saviizoliacijoje, tai čia jau visuomenės sveikatos centras gal šitos skaičius galėtų pasakyti, nes tie skaičiai, jie pastoviai keičiasi, kadangi yra artimas kontaktas, tolimesnis kontaktas, tai iš karto ot, po, sakykime, šitų 49 nustatytų atvejų, visuomenės sveikatos centras kontaktuoja su tai žmonėmis ir, ir už tai, kad apie kad tūkstantis gali būti iš viso šiuo metu savizoliacijoje, aš tikrai nenustepčiau, nes tų kontaktų tolimesnių, artimesnių, jų be abejo yra taip, kad tikslų skaičius na, pastoviai keičiasi. Kas yra? Kodėl žmonės Raseiniuose nesitiria dėl koronaviruso? Na, aš manau, kad Raseiniai nėra tokie specifiniai, kiek aš na, pasiskaminau ir kaiminius rajonus. Nu, padėtis, žinokit, yra panaši, taip, kad dar mes negalim sakyti, kad taip jau visai blogai, bet žinot, kada mūsų medikai pasiruošė priimti į parą 240 paciento galinčio aptarnauti, o atvyksta, nu, gal vieną kartą tas skaičius buvo, taip, 160, 140, tai gaila paprasčiausiai ir tų medikų pastangų, kad, na, nevykdom tą, ką galim. Na, o žinot, įvairių sąmokslo teorijų yra, na, žmogus, kuris nejunta požymį jokių, jis galvoja, kad čia jokio būtinumo nėra, jo labiau, kad tai prievartos negalime taikyti, mes tik tai galime nukviesti, tą ir mes darome įvairiais būdais ir laikraštį, ir laiptinėse visur. Na, taip kad, aišku, būtų labai gerai, nu, tikimės gal dabar per šitą karantiną, kad žmonės bus aktyvesni ir dabar, kada matosi, kad situacija vis tik tai nėra gera, nu, gal patys žmonės pajus, nes iki šiol žinot, tai nemenčiniai, tai dar kažkur labai toli, lyg tai, kad, na, lyg tai čia nieko ir nebuvo, gal Ispanija, gal tenai, nu, dabar mato, kad čia vietoje viskas yra ir daugelio šeimas tas palietė, žinot, tai nėra toks paprastas dalykas, tai aš manau, kad, nu, tai turi vis tiek pakelti žmonių sąmoningumą ir turėtų, ir kviečiu, aš dar kartą kviečiu, kad eitų žmonės pasitikrinti, bus ramiau. Ir jums patie. Taip sako, ponė Jonyla, kad jūsų žodžiai tiesiai dievo jausi. Tikėkime, taip ir bus. Aš dėkoju jums už skirtą laiką portalui 15 minučių. Tai Raseinių rajono administracijos direktorius Edmundas Jonyla buvo šiandieną mano svečias. Likite kartu su portalu 15 min. LT.